Jau milijonus. Internete radau eilėraštį. Ne mano žodžiai, bet pagal savo muziką, kurią suradau internete, truputį patobulinta per programą, tobulinta. Bandysiu tą eilėraštį truputį surepuoti. Pavarysiu. Žinau, kaip pavyks, bet bandau. Apšeršnėjo mūsų žiemos nevalyta kūdairė. Šiūpės pasakas kubinius seka liaudžiai vakarai. Apie klaidžią sniego pulgą renovacijos naudas. Apie baisę dujų kainą kur pakyvo į dausas. Apie krizę ir akcizo sodrai išmokas mamų. Apie vandenį auksinį tas iš Vilniaus vandenų. Apie trečiąjį paketą, apie mokesčius naujus. Apie turgo iš šešėlį magiškos kasos aparatus. Kaip be darbis tinginys grįžęs dušiomis atgal. Moka sąskaitį už karsį išmokės nekaip negali. Mani menininkų sėdis skirto lėšas tarp savų. Bėga jis per sniegą nesurasdama galų. Evidencija gero būdo, bet jos partija pikta. Paskutinis emigravo štai ir pasaka baigta. Ten kur teka upė Nilas, ten gyvena krokodilas. Krokodilas įsižioja ir nuo kanto nebaikoja. Tai gerai, bet kad būt geriau, kad jis valgytų mažiau. Atvažiavo sanitarai pažiūrėti, kas čia daro. Žiūri, teka upė Nilas, ten gyvena krokodilas. Ir atėjo bėgimusis, tosai didelis pilvo.